Labas visi bičiuliai, randamės prikrantą ir vėl pradžių padaryt ant vandenuką, nuėję šūnį ant uodegos. Suteko bičiulius ant vandens, persėdomi vieno valtį ir pradėjom kartu žvejoti. Tai žodžiu, nebeteka nei video padaryt, nei nieką, bet galvoju, kad dar gal net ir geriau. Orai papuola šį kartą tokį baisulinį, vėjį, krūšos ir panašiai, tai pats tas va, ant krantą, pavisiniai kažkur darytis, už nugaros kažkur tikriau šniokšt ir pakankamai nemažai vyjūks, bet mum turėtų tai netrukdyti. Ir žodžiu, šiandien bus pasakojams apie naujas goms, senasias goms savadžgyra, truputėlės G6 kotus, pakaustus ir būtent vis čia filmuk susidės iš tokio techninių dalykų. Ir dabar greitai ir pradėsim viso to reikalo, kad netemt gumos į naktį. Kaip žinot, išėjai yra 2 metų laikotarpio nemažai savadžgyra naujienų, viskas labai liuksų, bet noriu būtent dabar sudėti truputėlį lentynėls ir patart, sakykime, kurie dar nėra bandę žvejoti su savadžgyra gumam, kurias kaip naudoti ir kokios situacijos. Tai nėra kaip Pave Marija, kad jūs jau pasakė jum bubuls ir čia na, jūs einat ir tikrai taip darot. Kiekvieną situaciją turi tam tokios niuansus. Tai visada reikia iš situacijos eiti, bet aš maždaug nupasakos, kodėl viens ar kits modelis yra gers, patraukals, didelim lydekom, galbūt starkiam ir tą pasieko, jūs jau pats nuspręsit pagal savo sąlygas, ką jums reikia. Visi labai gerai žino, tikrai per to laikotarp, kai jau pradėjo truputėlį daugiau rodyti apie savadžgyrą, pasakojo labai apie gobišadus ir didesnį ir mažesnį variantą, ant kiek jie yra universalūs ir kokie jie stiprus yra, sakykime, masalai didelių lydekų žvejybai. Visi žmonės patikėjo šitais masalais, dabar žvejoji, nu, bet kaip gerai. Tikrai laimikį dovanojam kiekvieno dieno. Iki šiol apie spalvus vėlgi daugeliu esu daug pripasakojęs. Iki tą momentą juokės net sakydavo visi, kad būdavo ten, ką žino, spalvos visos salotinės, ten nuo ryškalai ir kai pradėjau pasakoti būtent kokios stiprios yra spalvos paremtos visai kitokių požiūrių, būtent tokie visokie tepalai, dabar net auksą, bardakėlis, kaip visada, tepalai, auksinė ir kokie svarbus yra didelių lydekų žvejybai, žmonės pradėjo naudoti ir reikia pripažinti, kad dabar turbūt numeris vienas yra auksų tepalų, daugumas gerai žvejojančių žmonių arsenal. Tai labai džiugu, kad galiu prisidėti prie tokių mokymų ir pagalbos, suvokiant, ką iš tikrųjų reikia mūsų didelim žuvim. Tai žodžiu, gobišadai bus nuėmti nuo gamybos kažkokiu momentu, nežino kada, kiek dar metai, da, galbūt atstovai turės būtent šitų masalų. Tai žodžiu, tai buvo tikrai labai sens modelis ir tikrai, kaip jau minėjau, padovanojęs daug žavų. Sekantis modelis buvo River Roach, tai 18-22 cm. Šito masalo truputėlį kaip ir rodo, kaip ir nerodo, bet turbūt, kurie atidžiau sek man, visi pastebėjo, kad visos didžiausios litekos, totali visos, yra pagautos būtent ant River Roach'ų. Spręskit patys. Gers, negers masals, paskui dar nupasakos, čia į sezoną nežino, 4-6 va būtent River Roach'ų suvaro, ypatingai 18-ukus, jei ten lituojam, perlituojam, čia belia kaip skylas visor stovi, tai žodžiu, čia būtent senieji masalai, sakykime, iš senosios gvardijos, ir praeitis metais, sakykime, atėję tikrai fantastinė masalė, tai būtent Monster Shadow. Monster Shadow vėlgi 2 dydžių, mažesnis didesnis. Aišku, visi kažkokie parašymai, greičiausiai jau vainčia kažkur parašymą, kiek svorė, ilgė, žodžiu, informacija ein taip pat. Va ta modelė labai trūka savadžgyra gamoj, būtent su mažu uodegyt. Pailga kūna, tokiam pusiau vertikalui, ypač su laivu žvejojant, ypač starkiu žvejojant ir tu pačiu lydeko. Tai kai išėjo būtent savadžgyra Monster Shads, buvo fantastiok. Žinokit, bičiuliai, turbūt tokių vidutinių lydekų taip greitai ir tiek daug nesu prigaudęs niekad. Šitas masals dirba belia kaip gerai, bet apie tai vėliau truputėlį. Ir tada šių metų naujienį yra Whitefish savadžgyra. Ši čia
custom spalvos vadinamos yra, dabar argi pasižiūrėsiu, būtent užrašysiu kokios ir pasistengsiu su pavadinimais jas surašyti, kiek pamenu, turiu išsisaugojęs. Tai čia yra, custom spalvos yra tik tai dviejų dydžių, būtent didžiausias 27 ir mažesnis. Ir tada yra netgi iki pačio 17,5, jeigu viską gerai pamenu, tokia mažylė, vat, kad matyti skirtumą. Ir šitos gumas jau vėlgi atnešė tikrai įdomių momentų, daleiskim 27 cm, patemus, tai turbūt viens iš geriausiai gaudančių dabar pas mani masalų, jau padėjo net ir audžikė ir gobi šedo į pavės saligionai, gauda visko didelą ir mažo, bet aišku, 27 cm aš iš principo gaudo dideliam žuvim. Ir va dabar būtent, bičiuliai, ir pakalbėsim apie tam tikrus skirtumus. Aišku, nepaminėjo slagus, turi slags, lygiai Monster Shadow slagai išėjai yra. Taipogi fantastiškai gaudant ir, pavyzdžiui, jei kas galvoj, kad slagai tik tai kažkaip vertikalų, nieka panašus, ir su laivu gerai gaudant yra, visai kitokių darbų dirbam, tai pavyzdžiui, ant šitą mažylę, Fox, Range Foxą, pagaut buvo praeitų metų didžiausi lydek, tai, žodžiu, kaip sako, reikia visada situacijoje įsivertinti, bet slagai labai turi didelį pakaulauso, ypatingai dienos metu, nes jisai lengviau imituoja natūralių žuvytį, ypač kažkokios selviniuose ežeruose ir panašiai. Tai gerai, pradėsim dabar truputėlį apibūdinti juos, kuo jie skiriasi, kada kokį geriau naudoti yra. Gobi šedė, abu dydžiai. Jeigu tušiai va taip apkaustom, ši čia yra specialus pakaustas savadžgyra su svoriu šitoj vietoj. Tai žodžiu, tokiu būdu aš dažniausiai vienu kabliuku kausto, nes du kabliukai priek praktiškai lydek niekad nesek, jinai ateidiniai būtent arba iš galo surija visko, arba jinai verčias ir čiump va šitaip už apačius, už papirvės. Tai bet kokiu atveju praktiškai visi kibimai to vietoj yra. Va. Šitoj srity, tai jeigu ten tas kabliuks yra, viskas sok, jeigu jinai nenori yra intent sukti už pačią galą, tai jūs galite ir 10 kabliukų įdėti, situacija bus identiška. Taigi, jeigu jam ant gobišado didžiausias plius yra labai lėts darbs. Jisai labai gerai seklomom tank su laivu labai gerai gauda, tikrai nuo starkių iki tų pačių lydekų. Va čia tas galbūt starkių toks nonsens yra, bet dideliem geriem starkiam būtent ne kartu yra išgelbėjęs būtent gobi šeds, atkreipkit į tai dėmesį. Ir būtent ją darbs, lėts darbs, galimybė pravesti labai sekliai, kai mes nesam net pasikausti, tai yra turbūt vienas iš pagrindinių savybių, kuris lemia ją tokį, nu, paklausumo, sakykime, tarp žvejų. Dėl to, kad jisai platos korpusą yra, mes lėtai traukdam jį visada truputį toks jausams, kad keliam į viršų uodegą argi pakankamai didelą yra, jinai gaunas kaip lėktuvas params ir mes lėtai traukdam su pasipriešinimu vis išlaikom jo to masalo, sakykime, seklumoj. Jeigu mes jamam daleiskėm tokį River Roach'o, va targi senasis modelis, jas yra plokščias, jisai yra sunkesnis negu Gobi Shads ir jas skendims yra akivaizdžiai didesnis. Tai jau vien naudojant be jokių pakaustų, be nieko, va taip turim pliko gumo su vienu kabliuku ir čia su vienu kabliuku River Roach, ners visada giliau. Todėl, kad uodeg yra, nu, taip saligionai dar panašiai, sakykime, dydžia, bet dėl to, kad yra sunkesnis ir patsai korpas yra siaurs ir plons, jisai įdugno ein daug greičiau ir mes negalim, neturės tokią pasipriešinimą, kad mum užkelinėtų kažkur į viršą. Tai va turėkit omeny, kad vien jau profilis labai sukur jum didelį skirtumą, sakykime, tarp masalų, kur vieni galbūt išlaikom, sakykime, seklumose, o kitą tiesiog net panaudoti nelabai einas. Ir įveraučiu, kad išlaikyti, sakykime, sekliau, jūs jau turėt pakankamai greitai traukti. Tai vėlgi, da duod šarmą, da duod tą tokią kitokią darbą ir jisai vėl duod, sakykime, tokį geresnį
pagavimą efekto, nes jūs jau visiškai kitaip naudojat masalą, kur gobiai labai lėti, labai viskas ramiai ten traukės, jūs riveraučio jau gali traukti greičiau ir netgi labai greitai, jeigu tai yra stovins vando, jisai neverst ant šoną ir jisai jau taip gerai ein ir tas greits būtent kartais ir gelbėj. Išėjęs Monster Shards, sakykime, be kabliukų, pakankamai neblogai irgi prasitrauks seklumose. Ja, vis dėlto yra siaurs kūns, bet jisai nėra toks visiškai plunyt, tai jisai pagal savo svorį, nu, vat maždaug kaip priverauš, netgi, pavyzdžiui, tas yra platesins savo korpusu. Ir jisai yra apvalds, vando, nu, gerai irgi užsistabda, sakykime, ja, svoris yra ištems per viso korpuso, iki uodegos, uodega, kad ir mažesnė, tai jisai irgi, kaip, vat, sako, nenuostab, ypač didesins, jisai irgi pakankamai sėklėjin, tai irgi reikia turėti uomenį. Ir tai ją išnaudoti, nes jisai eidams, būtent jisai labai dažnai daro tokiu gyvatukį, nors, nes sako, ilgų uodeg, toks tor, ir jinai to, nu, einva šitai, jeigu ypač greičiau patraukia, tai vėlgi visiškai kitoks darbs, negu, sakykime, paprasta ta, sakykime, gobišada, riveraučia, nu, totaliai kitoks, maž amplitudė uodegos darbinė ir, nu, tas žavi. Fakts, kad šitas labai tenk, sako, laivo žvejyboj, starkių žvejyboj, lydekų žvejyboj, bet su laivu tai, nu, vienas iš tobuliausių. Jisai turi pasai galiniai daly būtent tušio kamero, sakykime, taip aura kamero, kuri geriau matas mūsų live sonaras. Ir tai pakankamai yra, nu, svarbus efekts. Gale. Galim dėti barškutį, jeigu norim nedėdam, vėlgi koks situacija, koks vandens skaidrums, kartais ją reikia, kartais ne. Ir būtent šitas masalas labai tenk tokiem, kai traukiam biškelį, reikia mums tokia tuk-tuk supurtima, kad kažkoks masaliuk sujudėtų, tai va, jisai labai leidžia tai lengvai padaryti. Ir sako, vat savadžgyra ar senal labai trūka tokia masala, tokia neįslaga, vat tokia, kaip sakykime, bet ir nestambos, kad vat, galim būtų smulkių vibracijai paduoti to masalo ir būtent žuvis būtų taip vilioja. Ir šių metų naujien, Whitefish'e, didelis 27, jau šiais metais nežino, prigaudė belę kiek lydekų, tikrai nesumeluos, nukėla, nu, tikrai labai labai gerai. Ir kažkaip su bičiuliu argi šnekamis, bičiulis argi sako, nu, praktiškai nebenujam whitefish'o 27 cm, nes jeigu kal, praktiškai tik į jį ir ten kaitulėt nebėra net prasmės. Tai nieka nenustebina jisai tokiu savo darbu. Aš mano, jisai iš principo yra tarp savo darbų tarp river raučia ir būtent gobė. Jisai korpusų truputėlį dar toks riebesins už river raučia. Jisai yra siauresins, ja, labai didelio yra uodeg, pabandys, sakykime, 23 su gobė sudėti. Nu, jinai truputėlį platesnė, vis tiek yra gal trumpesnė čiučiut, bet įplauti platesnė. Ir korpas, vat sako, yra platesnis negu river raučia ir siauresnis negu gobė. Tai jisai yra toks vidurinis tarpins variants, kai jūs ir su laivu labai gerai gaudot ir jūs galite paprastai mėtant. Jisai taip eis truputėlį giliau negu gobi šeds, jam truputėlį greičiausiai reikės daugiau greičia, bet aš manau, kad, nu, tai bus, vėlgi, sako, kitok reprezentacija ir tą pasiekoj jūs išlošėt, nu, tik tai daugiau. Tai kaip matot, bičiulė, kaip jau paminėjo, gobi šeds pagrinds yra, jeigu jūs klasiok žvejojat seklumos, fakts, jeigu mes dedam į galvą, sakykime, į priekį švynus ar kabinam tuos tipinius, sakykime, kaip aš kad kabinu kiaušinius savadžgyrą į priekį, tai mes galim juos sunkintis, kiek mes norim ir pagal aplinkybės, viskas labai tvarkor. Jeigu mes su juo norim greičiau ir truputėlį kitokių tipažų, galim dėti svorius, galim smeigiamų savadžgyrą susmeigti, pas man ir raudžikėse yra susmeigtų jų, ir galim susukti, vat, skirtingus yra švardzonkerė, čia daivos proreksa, žemesin, tokį patogesin, galim vėl čia įsukti į apačių ir jisai išlaiko geresint balanso, jei mums reikia seklumose greičiau jį pratraukti.
Tai argi vėlgi svarbu, nu, sakykime, galimybei kažkokį taip keisti. Tai bet kokiu atveju, visi laivai, daug ką žvejojo, jau nežino, dabar treti metai, belė kaip gerai gauda, ir didysis, ir mažysis, su laivu, klasiok, seklumose, fantastiok. Tada mes turėm, kai mum reikia kažkur truputėlį giliau, truputėlį galbūt greičiai daugiau mes norim pravesti, mes naudojam River Roach'ą, jisai iš jo su tų masalų, sakykime, dabartiniu esamų savažgyra greičiausiai eitų, jei tam tuo pačiu greičiu ir tom pačiom aplinkybėm giliausiai. Todėl, kad jau kaip minėjo, jisai yra sunkus gana tokiam savo ilgiui, plokštis profilis pakankamai ir greitis skęst. Bet turi savo labai nesveiko gero darbo, jisai neturi tokią labai didelę pasivartimą iš šons, daugiau uodeg dirba aplink savo aš, o kadangi jisai yra aukštą profilę, jisai kaip, sakykime, kaip jacht, kaip laivs, jisai gana stabilus yra ir daugiau tik uodeg pasisukinėjai iš šono, tą pasiekoj gaunams visiškai kitoks darbs negu, sakykime, gobė. Nes gobi, kai uodeg lengės, kad ir plon šitą vietą, sakykime, jisai ir pats dar būdams apvals, daro to raulingo. Čia ir kiti masalai visi apvalus, kitų gamintojų identiškai taip pat elgės. Tada, sakykime, taip, turim tokį viduriuką, būtent whitefish'ą, kuris ir seklomom greičiau traukiant, jisai tu kaip gobi, bet greičiaus teks traukti truputėlį greičiau, kad jisai išlaikytų būtent tokį gylį laivų belia kaip gerai. Va tiesiogint žodžią prasim, galim ir mažesins masal 17,5 naudoti lydekų starkių kažkokiai žvejybai, didžiuosius tai tikrai lydekų pagrinds yra labai graž darbs, labai didelą uodeg, nuo spalvos kosminis. Jeigu jiem tas, sakykime, kurios yra tos specialios special edition, sakykime, vadinamos, tai, nu, nesveikos, va, tiesiog nesveikos spalvos yra, dabar galvoju, ar aš ir susidėjęs, nu, visos tokios jau galim prikombinuoti ten, ką žino, nu, kosmos, va, tiesiog kosmos. Va, čia iš karto jaučias, kad čia yra profesionalių žmonių sukurtos spalvos ir kad tai nevaldiškos, kaip aš juokiai sako. Tai žodžiu, ši čia fantastika yra, didysi sako, jisai provokatorius, ypač naktim, ypač tamsiuoju metų laiko, arba kai yra vanduo labai užteršt. Tikrai labai, labai, labai geras, tikrai visiems rekomenduoju. Taip pat turi barškut šiknoj, galim išimti, galim, sakykime, palikti, čia jau vėl skonė reikals yra. Ir dydžių, tikrai dydžių nemažai turi, visus juos mes čia surašysim ir jau galėsit apsižiūrėti ir pasidomėti pats jau, kai jums reikės. Bet šitas, sako, jau argi iš principo tokį galbūt giliau arba greičiau seklumose, vidutinį vandens sluoksnį, tokį, kaip aš sakau, iki 3-5 metrų, tai be svorių jokių vašyti paprastai pakausios, jisai fantastiškai ein ir tikrai fantastiškai gauda. Ir tada turim būtent to mūsų Monster Shadow, kuris daugiau, aš sako, skirt man akim, man asmeniniam akim pelaginiai žvejybai, ant užmetimą su live sonaras, bet tikrai daug bičiulių turiu, kurie gaudo paprast klasikinį būdą ir jie tikrai vat, praeitis metais nu, nesveikai gerai sugaudė. Tai vat, rūdins ateis, pabandysiu aš argi pakaitaliu, todėl kad tas būtent darbs, kad mažesnė uodegė ir būtent jisai dirb visiškai kitaip, greičiausiai išauks tikrai nu, tokį wow reikaliuką. Tai tikrai juos argi pabandysiu ir papražiai, bet šiaip iš principo, aš manau, kad tai labai geri masalai yra su laižiai ypatingai dienos metu, kada siaurs korpas, jisai toks neprovokuojant yra, nu, visai kaip žiūrit, spalvos vėlgi visokios ir belia kokios gerumą, ir va taip. Ok, sakykime taip, apie masals truputėlį apšviečia, tikrai čia nebos tokia, kad wow, kažką tokia nežinoma, bet naujiem žmonėm aš mano, tai tikrai suais ir suais labai gerai. Dabar truputėlį pakalbėsim apie apkaust. Išėję savažgi yra tikrai įdomus apkaustai, būtent spin rigs. Va šitas, tai man labai labai sužavėja, visos nuotraukos iš arčiau bus ir kaip jie pakausti ir kaip jie daro. Labai kokybiškai padaryti, labai gerai kabliukai sudėti ir būtent Propel Pack Blade Rig. Šitas yra asmeniškai sukurts būtent mūsų visiems
Monster Shadam. Kitiem nesiūly čia dėti, nes ją tvirtinimo galimybės yra truputėlį kitokios, bet būtent Monster Shadow, vat parodysiu paskui, tikrai yra fantastiok, labai gerai įsidėt, labai gerai laiką ir papasakos visko apie tai, kodėl jisai gars yra. Tai žodžiu, išėjo būtent Spin Rigs, daug dydžių, skirtingos modifikacijos, aš įdėjęs galbūt net nuotrauką iš kokio katalogą, kaip visos jos atrodo, bet tikrai labai tą trūką. Pavyzdžiui, mėgsiu aš BKK kabliukus, tos sistemėlsvios, labai stiprus, labai gerai yra, bet pas jos pasirinkims tarp dydžių yra, nu, ten praktiškai nulens. Pas jom kitokį modelį viskas tu negali pritaikyti. Šį čia jie pagaliau išleida tikrai su labai skirtingais ilgis, su skirtinga dydžia kabliukas, su vienu, su dviem, nu, žodžiu, pasirinkims yra pritaikiams bet kokiam masalui, tai yra labai labai svarbu. Aš argi susidėjęs krūvom, sakykime, kad žinau čia vietoj jau kartais žino, ten tais numeris, niekad tu ten neatsimins, aš ir nesistengiu, sakykime, atsiminti, bet aš va, pridėjo, pažiūrėjo, opa, uodegos darbą nestabda, kažkur ją pačiu nusileidžiu, viskas, man tiek ir tereik, tai žodžiu, šitos parodės, kaip jie atrodo ir būtent visi šitie pakaustimai, va dabar kaip yra, nu jie ideali, va tiesiog ideali visi atrodo, ant žovo, aišku, jie savačgirs sutaikės yra daugiau mažiau su savo masalas, bet kaip be buvę, žinant, kad, nu, kaip čia pasakyti, o naudojami yra ir pas kitus gamintojus, jie tikrai, tai aš mano atsižvelgia, tai žodžiu, nu, super, super reikaliuks yra. Aišku, naudoju ir senuosius, ir visokius padarytus kabliais pakeistas, tikrai čia taip nėra jokių know-how, bet jeigu yra tikrai geri, tai kodėlgi ne. Ir sako, šitas argi Monster Shadam, jisai turi tokio specifiko, kad mes turim įsistatančio va tokio plokštelę, jinai įsistatė, turim, kaip aš juokiai sakau, dantų krapštuko ir mes su juo, opa, pradurėm. Ir mes tokiu būdu, va sakykime, užfiksuojam ir ten dvi skilutės yra, mes va nukerpam, dar vieno įvarom ir jisai nebeišsitrauk taip stipriai mums, sakykime, iš gomos korpusą. Bet yra didelis minus, mes norim, jeigu mes neturim daug pakaustų ir norim jį ištraukti ir vėl kito padaryti, no, jau viskas, šį čia reikals toks netikės yra. Tai žodžiu, reikia įsivertyti, ar jūs naudosit savo pakaustus keliem masalam, persukiosit, ar jisai bus naudojams tik tai vienam tam masalui. Tai čia, kai įsivertinsit, tada ir nuspręsit, ar jums tokie reikalingi, ar jums reikalingi įsukam, kurie, nu, galim panaudoti plačiau visą tai. Tai va, su pakaustais tiek naujienų, tikrai pasidairykit, tikrai labai reikalingi dalykai. Kiaušinė, kaip visada, irgi medžiko daro, labai lengvai kabinas, į kabiną, iš kabiną, pagal situaciją, kaip žovis elgės, tiesiog užtrunki 2-3 sekundės. Tai vėlgi žvejybo, ypatingai su laivu, yra labai svarbu. Jeigu mes paprastai žvejojam, vėlgi pajutom kažkokį žolių kuokštų, vedamis, mum pergeliai, mes jį iškabinom, įkabinom arba lengvesinį, arba visai nukabinom. Tai ta laviracija irgi yra, nu, tikrai labai labai svarbi mūsų, sakykime, žvejybiniam tam proces, kad mes galim labai greitai reaguoti į viso to proceso. Tai va, pasidairykit. Aš tikrai pažadu, kad ypatingai, vat sako, šitie, nu, nesveikai geri, vat labai labai gerai padaryti, jaučias kokybę belia kaip ger, aišku, galit visada ir pats daryti, bet šį kartą jau tikrai turiu ką parekomenduoti ir pasakyti, kad jie tikrai labai geri yra. Kits moments yra atėję, aišku, SG6 kolotas, spiningai. Rūdien gavo patestuot porą modeliukų, apie juos truputėlį buvo užsiminęs apie castingo, kai žvejojo, tai vis šitas sezonas jau yra kruopščiau dirbams. Minus tas, kad nėra alfos vesukotų atvažiavusių ir tikrai neteka pačių galingųjų tų patestuoti, kurių, nu, labai norėjo ir kuriais tikrai norėjo pažvejoti daugiau stipriau, labai tikiuosi, kad ateis iki rudelė ir kad aš galėsiu, sakykime, jau su tokiu klasiok žvejodams visą tai, kaip pasakyti,
ištestuoti. O dabar pas man, kas buvo pagrindas ištestuoti, tai visos pagrindinės mano žvejybos ir vat, klientai, ar ten bičiuliai, kurie atvažiuoja, tai būtent SG Alpha Pelagiox iki 140 gramų, 7-6 pėdos ilgė, aišku, vėl duomenys surašys, be galo smagus kots ir paaiškės, kodėl jisai labai smagus. Jisai, kadangi pelaginiai padaryt, rankiant ją nėra nei per ilg, nei per trom. Jeigu mums reik dar kažkokios atramos, mes jo, va, turim šį čia įsispyrę, viskas labai gerai, bet kartu mes, kai nemėtom ilgų atstumų, čia mums už pažastis niekur nekliūn. Tai reiškia, aš pamečio, va, visor pro pažas man labai lengva vyra išlaviruoti, čia metims, va, kažkok šitaip metims. Tai žodžiu, šį čia yra labai svarbus moment, žvejojant su laisvu naru, tai va būtent ne šiaip jisai pelagien ir vadinas, tikrai labai verts. Jisai aprėp visus 20-ukai, gobi, monster shad, pamėto netgi šitos, whitefishus didžiuosius, susitvarka, nes matot, kaip čia pasakyti, mums nereik tolimą metimą su dideliu masalu. Ir mes tiek neužkraunam tą kotą, čia toks švelns, ramus, ten 15-20 metrų maks. Ir žinot, tą pasiekoj gaunas, kad nu, tikrai kotui nėra tokia precinga, aišku, būtų geriau galingesnis, bet tada žinot, su tais mažesnis nelabai ką gali padaryti, ten tokia malonumą, kots depozinuojas kaip extra fest, tai kaip ir ok, bet toks, ką žino, gal ir būtų extra fest, bet tikrai labai smagus ir tikrai viens daugiausiai gaunantis dabar precingą pas mane. Sako, žmonės irgi, kurie pačiupiniai visi labai labai nustebė, kokie įleidims yra būtent iš čia. Kaip už savo pinigus, jisai yra labai geras. Vat visiems sako, aš kai kalbu geras, tai aš nekalbu, kad jisai yra geras kaip už penkšioms. Nors jisai tikrai greičiausiai ne vieno ir už penkšioms gali aplenkti, jeigu tas už penkšioms yra naudojams neteisingam žvejybos būdam. Tai žodžiu, reikia visada atkreipti tai, kaip pakartojo, šitas toks pelaginiai laivų yra labai labai geras. Nemažai ir castingų aš su juo užsiminėjau, bet, sakykime, castingų truputėlį per tromp rankion ir kai jūs norite tikrai prieš vėjį labai tolimų metimų, bun, sakykime, galbūt sunkumų. Šitas yra su SG10 pas man, 250 Rital apginkluots, Ritalą jau 2 metai, bičiuliui nuvežio, dabar galvoju, vieno ar dvi Rital Savage Gear'ą, kurios buvo pačios pirmosios pas mane atėjo, kad profilaktiko padarytų, atsiuntė atgal ir paminėjo, kad po 2 metų tikrai družimą belia kokią. Rytį sakė, visai padorė dar atrodančios, niekad neteka keisti nei guolių, nei daką nors. Tai žodžiu, labai labai džiaugiuosi. Aišku, grubokos jos, bet tikrai aš kaip jau į praeitis metais sakiau ir kai apie jas video kūrio, tikrai jos kaip už savo pinigus yra labai labai neblogos rytės, tokios darbinės, grubės, bet ten nėra jokių cirkų, ką kažkaip nepaiskort, kažkas pastrioks, ne, ne vien nėra net kažkokia žiaurinė garsą išleidus, tokios, nu, sakau, darbinės, geros rytės. Tai žodžiu, tada pas mane netėja, o ir yra, dabar galvoju, gal aš vieną net spiningėlę nepaėmėjau, jop, rupužėlą, ach, ta chalėra. Žodžiu, džerkeris dar yra. Su džerkeliu mažai žvejojo, jisai troms, jisai yra specialiai džerkam. Ir būtent ją daugiau bas žvejybos su juo bas rūdien. Tai vat rūdien galbūt daugiau parodės. Ir paskui prasidėjus iš revendžą. Iš revendžą turiu iki 80, iki 45, iki 35 ir iki 21. Atrodo iki 35. Lalalala, papapa. Tak. Dabar galvoju, kad ne, 45, šitas 80. Ai, ne, tas buvo rūdien, tiesiogiai gražiau, aš ir dabar galvoju, kažkai nebe, jau maišos tarp tų kotų. Žodžiu, kad jie mėgsta argi vėlgi pelaginį žvejybą, tai truputėlį artimesnį atstumą, tokį biškelį, norės jiem tą liaunumą, tos lydekos, galbūt nežvejojusių didelis masalas, pasiūlės pasižiūrėti revendžo iki 80 gramų.
A, jisai nėra ilgs, A, jisai 7,3 pėdos, 2,21 ilgs. Vėlgi, rankiant tok dar pador, nėra visai per Trump, viršūnėlą tok minkštesnė, būtent labai gerai visokiam va, slagam išsidirb, didesniem, mažesniem, kai jūs žinot, vedat biškelį jums reikia tuk, tokia pupupuk pametimą, bet tuo pačiu jums labai reikia tą, sakykime, pakirtimą gerą, ypač jeigu didesins tarkė. Aš visada esu už tai, kad kods būtų galingesins, valds stipresins, nes tie didėjai tarkė tikrai jie mum atneš kartais nusivylimų pakirtimą metu, ypač jeigu dar nemok traukti ir biškelį prasileidž su technio traukimą, įvertimą į tenklo ir panašė, tai va čia būn problemėlių. Tai šitas tikrai va toks gerulis yra visokios 15 cm gumas, va kaip kanibalčikai, sakykime. Paskui va būtent tas žvejyb su laivu, kažkokie pušdžerkė, argi labai neblogai suein, dėl to, kad minkštesnė biškelį viršūnė, jūs tokį sušvelnintų smugeliam, sakykime, sugeri, ne taip yra draskoms tas pravedims. Tai šitas kotelis argi nemažai buvo pažvejotas, tikrai argi labai patika ir savo visą esybę. Tada tikrai yra buva ir yra daug labai žvejot su koteliu iki 45 gramų. Jisai jau buvo labai tiksliongai joms atvičiui bandyti, todėl, kad, sako, savadžgirs neturėjo iki šiol tokia, kad galėčia vat, pasakyti, vat tas, vat tonk tvičiui. Ir nei iš tos SG4 serijos, nei iš tų pigesnių, nei iš brangesnių, kaip sakyti. Tai būtent jie išleidėm SG6 modelį, tokių kotų įmetę, nežino, ar jie net, nu, nėra net depozionavimą, bet, sakykime, iš ją tokią darbą, rankenos ilgę jau pritaikymą, mato, kad tikrai jisai, nu, pasiteisė labai neblogai su tvičiu, didelis svobleris, sakykime, 16, 15, tai tikrai labai super, gerai su pintuku, bandžiai su fluorokarbonu, gal su pintuku labiau patika, sakykime, bet ranken vėlgi Trump, va, kaip matot, man praeint pro alkūnę, nėra jokių kliuvimų, tai yra labai svarbu. Patsai kotelis truputėlį ilgesins yra do 10 ar kiek, do 13, jo, klasiok. Sakykime, dėl metimą galėtų, jeigu būtų trumpesnis, sakykime, animacijai geriau, bet mes turėtumėm problemų, sakykime, su tom, kad mūsų patsai išmetims sumažėtų. Tai aš visada linkęs esu, kad būtų tokie, nu, do 13, sakykime, va, tarp šitų ilgių, ir jeigu mažesnis masalas, tai aš aplamai skaito, kad geriausia yra naudoti, na, ką žino, do 20 netgi. Nes lengvas masalas jums reikia vis tiek ilgesnę metimą ir tai labai yra svarbu, kai mes užmetinėjom, sakykime, prastom oro sąlygom. Tai žodžiu, šitas argi kutelis buvo pakankamai daug pratestuot ir ta, sakykime, paskutinė jau tokia pozicijai dabartinių, kas yra likusių, tai yra būtent iki 21 gramą. Čia vėlgi tvičiui viskas skirti yra, dabar net ritelą nuėjom. Vėlgi rankien trumputė, patsai kutelis dar trumpesins, yra 1,98 m. Tikrai lengvas, tikrai toks smags variants, vėlgi visi sudarimai yra į rankieno, kas man patink, tada blanksuks gražesins yra. Gerai dirbantis yra ir su, oi, sakykime, tokiais fluorokarbonu ir su pintuku. Vat šitas tai jau taip patika. Ir visi tokie šimtukai, 110, kas mėgs su, sakykime, tokiu, ką žino, pintuku ir tokį, biškį, ne tai, kad minkštesin, bet kad nebūtų toks jau visai kuals, tai jį galiu net pasiūlėti 130, no, 128 kaip pointerį, 130 į rūdrai, tikrai, vat, iš savadžgyra, no, šitas variantas tikrai sueis ir sueis tikrai labai šaunė. Sako, jau argi pažvejot va, praktiškai pusėje sezon, tikrai labai nemažai ir tikrai labai įspūdžiai yra, no, adekvatus ir geri. Bet čia re-range serijai. Alfos yra skirtos būtent stambių masalų, būtent trofėjinių žovų, daugiau mažiau žvejybai. Tai pas juos tokių kutelių nėra. Kaip jau ir sakiau, už tokio sumo, jeigu jisai yra, aš nežino, parduotuvėje maždaug, nu, 190, galbūt do kokį 30, nu, bus do 50, tai nu, realiai ne kažką yra tokiam dideliam masalam, sakykime, su
tikrai gerą pakankamai furnitur, laikyklė rankenų yra Fuji, o kas vat, jau stebuklas pakankamai, žiedelė aišku yra kinetiš, bet tikrai neblogai yra sudėti. Blanks yra Turaika, aišku čia ne Turaika ten tūkstančioms ar dar kažką, bet vis tiek tai yra Turaikos blankai ir pavyzdžiui žalieji SG4 kotai argi buvo su Turaiku. Va tą pasiekoj, tas gers, sakykime, karbons, ne tai, kad gers jautars kažkaip, bet tikrai ne kažkoks no-name, bet tikrai geros kompanijos, kuri gali pagaminti bet kokią gerumą, sakykime, viso to karbono, tai jisai tikrai matas ir duotų tokį pliusiuko. Nu, vat, turi ir metimus gerus, jautrums, nu, kaip už 250 ar ten 200 eurų, tikrai argi savo vietoje ir neturi, nu, kad nesuprastum, kad kibimo, tai tikrai tokių dalykų nėra. Tai vat, sako, šitie dalykai tikrai yra matas pakankamai gerai suorganizuoti. Sako, už tokio kainą aš skaito, kad tai yra labai labai geri kotai. Viskas. Man, vat, kaip jau daug kartų esu minėjęs, man yra nesuvokam, kai kažko ar Kinijoje garažos yra darom spinningai ir kainuoja 800, tai va čia yra man kosmos. O jeigu to nu, 250 eurų moki ir tikrai gerai atrodantis, va tas G6 tikrai jau dabar jau nu, fantastio, kaip atrodo gražiai. Tai va čia aš jau skaito, kad galim mes mokėti ir tai nėra problema. Tai va, bičiulė, privesiu tų kutelių, pas man sudėtos skirtingos rytis labai, Shimano Daivo tas pats Savage Gears, ir tikrai susitvarka be mažiausių problemų, skirtingom situacijom, bet kartais rytė tikrai irgi duod savo tokią šarmiuką, ir spinning, sakykime, su vien rytį neatsiskleičkai, toks, nu, pasakioms yra, o žiūrėjai, kusidėjai kito rytį, ir jau čiukti ir metims kitoks, nu, kitaip. Nes pačios išmetimas stabdžių sistemos, ar iš centrikai, ar pusiau magnetinė, jie turi kitokį išmetimą. Ir pavyzdžiui, nuo blanką darbą, nuo jūsų charakterio, nuo jūsų metimo technikos, tas išmetims gali labai skirtis. Tai būtent prisitaikioms tam tikrom sąlygom atitinkamos rytės tikrai įneš daug smagesnį žvejybą, daug smagesnį metimą ir tai tikrai reikėtų argi atkreipti pakankamai dėmesį, nes nuo tai svarbus momentas yra. Tai ir jum, bičiulė, tikrai kart nu kartą siūlo paeksperimentuoti ir pabandyti, sakykime, vieno ar kito kitokio rytį. Ne tai, kad, kai žinot, jūs klausėt, kokį rytį geriausiai būtų. Nu, taip nebūn. Žinot, sako, čia daug faktorių. Spinnings priklauso, koks yra, koks jūsų charakteris, koks jūsų metimo technik. Ir vien spinnings vienam žmogui su tam tokio rytį atrodės kosmos ant kiek gert. Jūs pasiimsit kito spinningo, jūsų charakteris kitoks ir jūs nustepsit, ant kiek prašiau jinai gal mes. Tai čia labai svarbu visada yra patiem pasitestuoti ir pasibandyti viso šito reikalą. Mano, ką bičiuliai, užteks tam kartui, tikrai čia visai nemažai gavas tą laiką apibendrit, bet mano vėlgi bus galbūt kam įdomu truputėlį pasiklausyti, kas čia buvo per naujienos ir ko veikiam, ko nuveikiam su jom. Ir galbūt padės pagauti savo trofėjinį žuvį. Žino, čia yra svarbiausia. Ar apturėti nors smagų laiko. Čia irgi yra labai svarbus moment. Ne visada pagauta didelą žuvį, atneš tiek džiaugsmą, kartais užtenka kibimų kažkokios geros nuotaikos, kažkokios išvykos su bičiulės draugės, artimaisės ir, žinot, pasižvejojam, pakaifuojam grinam orį ir vėl toliau tęsim savo žygį per gyvenimą. Tai va, bičiulė, klauskite, jeigu kokie yra neiškumai, būtinai rašykite, būtinai pasistengs atsakyti jum tiek YouTube, tiek Facebook'o paskyroje, jeigu galim. Ir tiek, aš galvoju, kad tam kartui atsisveikės, bičiulė, nežvyna jum, nei uodegos, gražių trofėjų ir kantrybės ant vandens. Tam kartui tiek, iki.